Lapkričio 18-ąją Lietuvos mažųjų miestelių krepšinio lygos trečiajame ture Daugų namuose rezultatu 82-64 įtikinamai nugalėjo Kapčiamiesčio komandą ir pasiekusi visas tris pergalės įsitvirtino B diviziono rytų A grupės pirmoje vietoje. Šiandien sužaidėm savo trečiąsias varžybas, esam po pertraukos, tai šiek tiek, iš tikrųjų, dar nėra to susižaidimo, nauji žaidėjai, tai iš tikrųjų, po truputėlį judam į priekį, nors šiandien nepasisekė, bet iš tikrųjų buvo tokių atkarpų gražių, vienu momentu ir vedėm žaidimą, tai manau, viskas pasisekė normaliai, dabar sekantis žaidimas bus namuose, mūsų aikštėje Lazdijų sporto centre, tai manau, tikrai atsigriepsim. Ir plus šiandien dar nesusirinko visa komanda. Kokius keliate savo tikslus? Tikslus, nežinau, šiais metais tai tiesiog sudaryti gerą komandą, pasižiūrėti, kas žaidžia, kas nežaidžia, daugiau, mažiau. Ir iš tikrųjų kitais metais planuojam šturmuoti jau kilti į viršų ir kovo dėl pirmos vietos, o šiais metais bus kaip bus. Geras žaidimas, tikrai jaučiasi komandoje, po truputį ateina susižaidimas. Įtampa iš pradžių lyg komanda ir jaudinosi, darė tokias truputį ir vaikiškas laidas, tačiau matėsi, kad šita komanda tikrai turi potencialą ir jį parodė. Tikrai džiaugiuosi, kad ir vyresni žaidėjai, ir jaunesni įsilieja, ir dabar tikrai dar kartą galiu pakartoti, kad jau jaučiasi, kad yra komanda, žaidimas atsiranda. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.